I have some making up to do. Smagus motinos ir dukros gyvenimas. Oh my god, old people kissing, so cute. Prisijunkite prie jų nuotykių. Mama, tik per 2-6. Two decades we protected and served. Now we rule these streets. It's our time. Buvęs policininkas Kevinas pratinasi prie pensininko gyvenimo šeimos apsuptyje. Tačiau senų įpročių lengvai nepamirši. Juokinga komedija. Kevinas laiko neskaičiuoja. Tik per 2-6. Seksas, narkotikai ir rock'n'rollas. O taip pat tėvai. Move your hand. You are both so stupid. Toferis Greisas, Eštonas Kučeris, Mila Kunis ir Laura Pripon. Legendinėje komedijoje tas 8-ojo dešimtmečio šou netrukus per 2-6. Самые сливки русскоязычного кино и телевидения. Телеканал «Дуа 7». Подобрано специально для вас. Klikšķis cilvēkam, bet milzīgs lēciens informētai sabiedrībai. Klik un pasauli atvers. Tiešsaistē žurnāla Klik gada jubilejas īpašo piedāvājumu meklē klik.lv. Holy mother! Seksas, narkotikai ir rock'n'rollas. O taip pat tėvai. Move your hand! Toferis Greisas, Eštonas Kučeris, Mila Kunis ir Laura Pripon. Legendinėje komedijoje tas 8-ojo dešimtmečio šou netrukus per 2-6.